Man pasipiršo. Dienoraštį. Šios piršlybos įvykusios prieš kelis mėnesius mano namuose sukėlė neregėtą sąmyšį. Kas tas vyras išdrįsęs prašyti mano rankos? Kodėl mano tėvas prieš jį mirtinai nusistatęs? Nuo akimirkos, kai man pasipiršo, kiauras naktis nemiegu mąstydama apie daugybę įvykių lėmusi šį sukrėtimą. Esu rašęs apie meilės džiaugsmus. Slapta seniai svajojau apie artimą ryšį su vyru. Tikiu, kad kiekviena Džeinė nusipelno savojo Ročesterio. Argi ne? Tačiau jau seniai netekau vilties pati tai patirti. Todėl sakiau karjeros, o tapusi rašytoja, ar turėčiau profesinės veiklos atsisakyti? Ar įmanoma moteriai nuoširdžiai atsiduoti abiem, profesijai ir vyrui? Ar gali tos dvi vertingos moters proto ir dvasios pusės taikiai sugyventi? Patyrusi didžiulį džiaugsmą ir sielvartą, seniai įsigudrinau pabėgti vaizduotės prieglobstį. Ten rašydama eiles ar prozas, slapčiausias mintis ir jausmus, išlieju prisidengusi grožinės literatūros šydų. Tačiau šiuose puslapiuose noriu eiti visiškai kitu keliu. Čia noriu palengvinti sielą, atskleisti kai kurias tiesas, nes šiandien kritiškas metas. Ar drįsiu neklausyti tėvą ir sukelti visiems pažįstamiems pyktį, jei pasiūlymą tuoktis priimsiu? Ar noriu jį priimti? Ar tikrai myliu šį žmogų ir noriu būti jo žmona? Kai susipažinome, man jis net nepatiko, bet nuo to laiko daug vandens nutekėjo. Man atrodo, kad kiekviena patirtis, kiekvienas mano mylėtas žmogus svariai prisidėjo prie to, kokia esu šiandien. Jei teptukas kartais būtų brūkštelės per drobę kitaip, ar tiekštelės ant jos tamsesnė ir šviesesnė spalva, dabar būčiau visai kitokia, todėl grebiuosi plunksnos ir popieriaus ieškodama atsakymą. Gal taip įstengsiu išsiaiškinti, kas mane atvedė prie šios lenkščio.